Sveiki, aš Arnas Butkevičius ir čia kainų rubrika. Nenaudoju beveik visai. Dydį dar reikia žinoti. 2,50 €. O. 1,80 €. 2,40 €. 11 €. Ekologiška brangesnė truputį. Vaniš. 5,79 €. O, čia žmonos reikėtų klausyti. Net neįsivaizduoju. 6 €. 3 €. 8 yra brangus, tai 8 €. Keptuvė. Wow. Pasirinkimas didžiulis. 20 €. 15. 3 €. Pigiau čia ar šitam daly. 1,50 €. 80 €. Jau paruošta. Kilogramas. Absoliučiai neturiu suvokimo. 7 € kilogramas. 3 €. Kolegos, dažniau pavaikščiokit į parduotuvę, pasidomėkit, kiek žmonės išleidžia jose ir kad žinotumėt, kiek tie produktai kainuoja.